Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio 13 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas porą savaičių iki balandžio 27 dienos jaunaties. Kaip visada noriu priminti, kad tiek mėnulio prognozes, tiek zodiako ženklų prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas. Tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Na ir taipogi tariu didelį ačiū visiems už įsitraukimą, už aktyvumą šiame kanale. Na, o kas dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir tapti šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai – pagrindinis įvykis avinams balandžio pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito nuostabi korta, didysis arkanas įsimylėjėliai. Tai įsimylėjėliai visų pirma korta kalbanti apie meilės reikalus, apie harmoniją santykiuose. Santykiai gali būti tiek asmeniniai, o jeigu asmeniniai santykiai jūsų nedomina, tai gali būti verslo santykiai, taip, verslo partneris. Darbiniai santykiai, bet vienu žodžiu apibendrinus tai yra bendradarbiavimas su kažkuo. Tai tų 2 savaičių laikotarpyje jūs ypatingai galite pajausti, kad viskas pasidaro lengviau, kai šalia turite žmogų, kuris jums pasiruošęs padėti, taip, su kuriuo jūs esate toks bendras tandemas. Taipogi tai yra dvynių korta, o dvyniai pas mus yra dvilypumo korta, taip, kadangi dvyniai yra 2. Tai šita korta gali rodyti, kad reikia pasirinkti vieną iš 2. Pavyzdžiui, kažkokios tai gyvenimo situacijos yra dabar jūsų gyvenime, kur jums reikia atlikti sprendimą, taip, kuris kelias būtų geresnis, efektyvesnis, sėkmingesnis, kurią darbovietę pasirinkti, kokią profesiją pasirinkti, ar verta pasilikti esamame darbe ar neverta, gali būti netgi plėšimasis tarp poros veiklų. Na ir taipogi dvyniai pas mus yra pardavėjų korta, tai kai iškrenta įsimylėjėliai, taipogi dar gali būti kažkokie tai sėkmingi pirkimo pardavimo sandoriai. Galbūt jūs nuspręsite kažką parduoti, o galbūt jūs turėsite labai malonų apsipirkimą, kurio metu, jūs aptarnaus labai profesionalus žmogus ir jisai jums parduos ne tik prekę ar paslaugą, bet ir būtent tą savo pozityvią energetiką. Tai patarimas jums tų 2 savaičių laikotarpyje visose gyvenimo sferose rasti žmogų, kuris padėtų jums praeiti per tam tikras situacijas, kad nereiktų susidurti su iššūkiais vienumoje. Pamatysite, kad bendrai sudėjus jėgas sekasi žymiai geriau. Jeigu jūsų situacija vis dėlto susijusi su kažkokiu tai pasirinkimu, tai skatinu palaukti būtent balandžio pabaigos, gegužės pradžios. Jeigu tai įmanoma jūsų situacijoje, tada jau pilnai mus nustos veikti retrogradinės planetos ir visą situacijos paveikslą jūs matysite žymiai aiškiau. Tai avinukai, linkiu sėkmingo bendradarbiavimo tų 2 savaičių laikotarpyje, gražių pirkinių ir didžiausios sėkmės renkantis vieną iš 2 variantų. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai – pagrindinis įvykis jaučiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito didysis arkanas magas ir kaip matome, tai yra 1 korta ir magas labai dažnai rodo naujas pradžias. Apskritai ši korta kviečia imtis veiksmų, tai yra paversti savo svajones realybę. Kaip matome, magas valdo visas 4 stichijas. Čia mes galime matyti ir kardą, ir taurę, ir monetą, ir lazdą.
Tai yra šitas žmogus yra stiprus vienumoje. Vat pavyzdžiui, avinams iškrito porinė korta šių 2 savaičių laikotarpyje, o jums jautukai kaip tik iškrito atvirkščiai. Tai yra korta žmogaus, kuris turi užtektinai kompetencijų, žinių, gebėjimų, informacijos, kad padarytų viską pats. Tai jeigu turėsite kažkokių tais idėjų, drąsiai imkitės tų idėjų ir per daug nepriklausykite nuo kitų žmonių nuomonės ar pagalbos, stenkitės viską tų 2 savaičių laikotarpyje padaryti patys. Taipogi mes matome, kad mergina stovi ant knygų ir tai yra labai intelektualaus žmogaus korta. Šitas žmogus gali tiek kitiem kažką pasakoti ir mokyti kitus, tiek pats pradėti kažką tai mokytis. Na tai vat būtent tų naujų pradžių korta, taipogi mago visi klauso. Jisai netgi gali suburti grupelę žmonių, kurie labai rimtai klausysis, ką jisai turi pasakyti. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad net jums reikia atsistoti savo darbo vietoje prieš jūsų darbo grupę ir pristatyti, pavyzdžiui, praėjusio ketvirčio rezultatus, taip kaip jums sekėsi. Tai vat būtent kažkokia tais veikla susijusi su komunikacija. O galbūt jūs ilgą laiką norėjote sukurti kažkokią poemą ir jums pagaliau ateis įkvėpimas ir jūs imsitės tų pirmųjų žingsnių. Galbūt jūs norėjote knygą parašyti, taip, ir vat suprasite, kad pagaliau atėjo laikas tam. Na, šita korta stipri visiems reikalams, kurie susiję su komunikacija, su naujomis pradžiomis. Nelaukite, kol kažkas jūs padrąsins, kad pritars, kad šita idėja gera. Jeigu jūs tikite tą idėją, tai ir imkitės tos idėjos, taip. Tai yra būtent svajonių išsipildymo korta, bet tos svajonės neišsipildys, jeigu jūs tiesiog šokinėsite aplink laužą. Šiuo atveju jums reikia tiesiog imtis pirmųjų realių žingsnių. Taip, mintise galbūt jūs ilgą laiką kažko trokštate, bet taip ir nedrįsote daryti kažkokių tais pirmų žingsnių. Tai va šita korta jūs kviečia būtent tų 2 savaičių laikotarpyje nepabijoti, parodyti savęs, parodyti savo stiprios komunikacijos. Jeigu kažkas jums pasiūlys, sakykime, ar daryti darbe pristatymus, ar kažkur tais ateiti pakalbėti apie savo patirtį, kaip jums pasisekė, kaip jūs per visą tą kelią praėjote, tai būtinai eikite, kalbėkite, jeigu atsiras galimybė mokytis, irgi nepraleiskite šanso, taip, nes visas žinių bagažas jums pravers. Tai jautukai linkiu drąsiai eiti savo svajonių link, pagaliau padaryti taip, kad priartėtumėt bent žingsneliu arčiau prie savo svajonės išsipildymo. Ir nepamirškite, kad šių 2 savaičių laikotarpyje visa stiprybė ir jėga yra jumise, o ne žmonėse, kurie yra aplink jūs. Tai jautukai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysim jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams – balandžio pilnaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito labai graži korta, monetų 9. Visų pirma, tai yra finansinės gausos korta. Kaip mes matome, moteris turi aplink save daug monetų. Jinai yra labai rami, kadangi jaučia, kad pagaliau turi kažkokį tai stabilumą po kojomis. Jinai mėgsta praleisti laiką gamtoje, jinai gali pasirūpinti savo išorę, kadangi jai užtenka pinigų ant duonos. Ji turi galimybę net ir nusipirkti kažkokių tais prabangos prekių, prabangios elektronikos. Tai vat ką jūs darysite tų 2 savaičių laikotarpyje? Gali būti, kad daugiau laiko skirsite savo grožiui.
Nueisite galbūt palepinsite save kažkokiamis tai procedūromis. Galbūt nusipirksite kažką tais prabangaus. Puiki korta tiems, kurie turi savo asmeninį verslą ir gali ateiti labai geros pajamos iš to verslo. Galbūt kažkokios premijos, išmokos, finansinės dovanos. Va čia yra būtent ta korta, kai atrodo pinigų yra užtektinai ir nereikia labai sunkiai dirbti. Tai va tokia energetika tų 2 savaičių laikotarpyje. Taip, atrodo pinigų bus tiek, kiek jums užtenka, o ir persidirbti per daug nereikės. Galėsite ir atsipūsti, ir palepinti save, ir pasivaikščioti gamtoje, ir pabūti su kažkokiais tai gyvūnėliais, taip. Va tokia harmonija. Tai gali būti ir kažkoksai tai labai sėkmingas rezultatas būtent iš veiklos, kuri priklauso jums ar kurioje nėra kažkokios tai kitos grupės žmonių, taip, kažkokios tai užduotis, pavyzdžiui, darbe galbūt, už kurias esate atsakingi tik jūs. Niekas jums nepadeda. Tai vat iš tų veiklų gali ateiti labai puikus rezultatas. Jūs džiaugsitės savo padarytų darbų, taip. Kadangi 9, mažieji arkanai 9, pas mus jau rodo va tokį rezultatą, kuris atėjo. Ir monetų 9 rodo labai sėkmingą rezultatą, taip. Aš net pasakyčiau, kad čia yra tokia balanso korta, kai jūs sugebate ir padirbėti, bet ir laiku pailsėti, atsigauti, pasirūpinti savimi, savo emocinę būseną, savo fizinę sveikatą. Na tai va tokia va harmonijos ir geros finansinės padėties korta tų 2 savaičių laikotarpiui. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės finansiniuose reikaluose, linkiu didžiausios sėkmės rūpinantis savimi, pasimėgaukite, galbūt pavyks daugiau laiko praleisti gamtoje. Toks jausmas, kad jums norėsis dėkoti visatai, kaip viskas sėkmingai einasi jūsų gyvenime būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Tai jau pagal kortos pavadinimą mes suprantame, kad svarbus bus saikas tų 2 savaičių laikotarpyje. Vat būtent tas vandens perpylimas yra tas auksinis balansas, auksinis viduriukas, kurio jums reikia laikytis tų 2 savaičių laikotarpyje. Mes matome, kad viena moters koja yra ant žemės, kita yra vandenyje, taip. Vėlgi tas pats balansas. Tai vat jums labai svarbu nepadauginti kažkokių tai svaigiųjų gėrimų, pakankamai sveikai maitintis, užtektinai miegoti, nepersidirbti, užtektinai vaikščioti gamtoje, taip, kvėpuoti grynu oru. Na, žodžiu, viskame turi būti balansas. Taipogi tai yra labai lėta korta, pati lėčiausia. Tai vat jeigu jūs kažko tais labai laukiate, spirgate, na, kad ar ateis pagaliau tas rezultatas, ar gausiu aš tą atsakymą tų 2 savaičių laikotarpyje ar ne, tai šita korta kviečia jūs nusiraminti, susifokusuoti į save, o rezultatas ateis tada, kada bus tam tinkamiausias momentas. Jeigu jūs to rezultato ar atsakymo kol kas negausite, tai reiškia, neatėjo tam laikas, bet šita korta sako, na, pasitikėkite tuo magiškuoju laiku, kad kai bus tikrai jums pats sėkmingiausias laikas, tada jūs tą rezultatą ir gausite. Tai yra labai dvasinga korta, jeigu jaučiate, kad ne viskas gyvenime einasi kaip per sviestą, tai šita korta sako, na, susifokusuokite į savo vidinį pasaulį, į dvasinius dalykus,
Jeigu turėsite kažkokius tuos pamatus, kažkokį tai dvasinį stuburą, taip, kažkokį tai stipresnį tikėjimą aukštesniomis jėgomis, tai jums atsiras motyvacija ir jums tiesiog lengviau bus praeiti tą periodą. Na ir tas saikas, tai taipogi galima sakyti, kad tai yra askezės korta, kai mes apribojame save dėl geresnės ateities. Būtent ši korta kviečia žiūrėti į bendrą paveikslą. Tai reiškia, kad galbūt šiandien aš atsisakysiu papildomo cukraus, kad pagerinčiau savo sveikatą ateityje. Galbūt šiandien aš sustabdysiu save nuo neplanuotų pirkinių, kad ateityje aš susitaupyčiau užtektinai būtent kažkokiam tai svarbesniam tikslui. Tai yra būtent tas savęs apribojimas, turint kažkokį tai svarbesnį tikslą ateityje. Ir kai jūs turite tą tikslą ateityje, jums yra lengviau save sukontroliuoti. O kai būna labai sunku save sukontroliuoti, būtent taipogi padeda tas dvasinis stuburas, tikėjimas kažkokiamis tai aukštesniomis jėgomis, taip. Tai dėl to šita korta labai siejasi, kad reikia visų pirma nurimti, reikia bandyti kontroliuoti savo instinktus. Jeigu trūksta tos valios, susifokusuoti į kažkokius tai vidinius dalykus, emocinius, dvasinius. Gali būti, kad šių 2 savaičių laikotarpyje turėsite kažkokią tai kelionę į vandens parką, į spa, ar prie kažkokio tai vandens telkinio, prie jūros. Ir būtent tas vanduo gali jums padėti atsipalaiduoti ir nusiraminti. Vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės tų 2 savaičių laikotarpyje. Nepamirškite turėti balanso. Pažiūrėkite į savo situaciją iš platesnės perspektyvos. Na ir jeigu jaučiate, kad jūsų gyvenimas yra pilnai išsibalansavęs, tai būtent šių 2 savaičių laikotarpyje pasistengkite susijimti ir pradėti kontroliuoti savo įpročius, savo veiksmus. Tai tuomet turėsite geriausią rezultatą. Tai vėžiukai, linkiu jums didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuką, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai pagrindinis įvykis liūtams balandžio pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito monetų dvejetas. Panašu, kad kažką tai skaičiuosite. Galbūt analizuosite savo finansinę situaciją, planuosite savo išlaidas, pajamas. Žiūrėsite, kad išlaidos neviršytų pajamų. Taipogi tai gali būti laviravimas tarp 2 veiklų, tarp 2 darbų. Kai reikia dalinti save 50/52 sritim, 2 darbam, 2 pozicijom, galbūt vienas pilnas etatas, kitas pusė etato. Galbūt tai yra samdomas darbas ir individuali veikla. Kažkoksai tai vyksta finansinis laviravimas. Taipogi gali būti, kad jums reikės išsirinkti vieną iš 2 variantų. Ir jūs atliksite gilią analizę ir būtent per finansinę prizmę, kuris variantas jums greičiau atsipirks, kuris variantas jums labiau apsimoka, o kiek čia jisai kainuos su nuolaida, o kiek čia kainuos su nuolaida. O jeigu aš imsiu įsimokėtinai, o jeigu aš čia sumokėsiu vieną įmoką, na, įvairiausios tokios situacijos gali būti. Taipogi šita korta kviečia jūs neišlaidauti, pasistengti save sukontroliuoti, nes po to būtent ir gali būti sunku išlaikyti tą balansą, kad nebūtų taip, kad išlaidos viršyja pajamas, taip.
Bet kitu atveju, kaip ir sakau, tai gali būti kažkoksai tai pasirinkimas ir jūs mąstysite būtent per finansinę prizmę. Galbūt jūs renkatės naują darbo vietą ir mąstote, ar jums apsimoka eiti ten, ar apsimoka aplikuoti ten, kiek šita darbovietė moka į rankas, kiek šita, kokie bonusai yra. Na, įvairiausios situacijos, taip, o galbūt kokį kompiuterį geriau nusipirkti. Visokie lizingų, paskolų variantai, na, galite kažką tais tokio analizuoti. Arba tiesiog tas 2 savaites intensyviai būsite užsiėmę kažkokiomis 2 veiklomis. Abiem tom veiklom reikės skirti gana nemažai laiko. Bet visgi tikiu, kad jums pavyks išlaviruoti, kadangi mes matome vis dar mergina žongliruoja ir vis dar monetos neiškrito jai iš rankų, jinai jomis sėkmingai laviruoja. Tai liutukai, linkiu, kad jūsų pasirinkimas būtų kuo geriausias, kuo sėkmingiausias. Taipogi linkiu sėkmingo laviravimo tarp skirtingų veiklų. Na ir jeigu jaučiate, kad su jūsų finansais yra kažkoksai tai balaganas, tai labai skatinu tų 2 savaičių laikotarpyje atrasti laiko ir labiau giliau paanalizuoti, kas ten vyksta. Kur nukeliauja jūsų pinigai, tai ta analizė, tas biudžeto planavimas jums padės šiek tiek tą visą tėkmę sukontroliuoti. Tai liutukai, linkiu didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių ir taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms balandžio pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito taurių valetas. Tai taurių valetas gali reprezentuoti tas amžiaus grupės, kuriom reikia rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje jums reikės būtent prižiūrėti ar tai savo vaikus, ar tai tėvus senelius. Ir ypatingai jeigu žmogus yra vandens ženklo, tai yra skorpionas, žuvis arba vėžys. Jeigu dar neturite vaikų, galite sulaukti džiugios žinios apie šeimos pagausėjimą. Na ir ką apskritai reprezentuoja būtent vandens ženklo vaikai, kokie jie yra. Jie yra labai kūrybingi, jie yra labai jautrus, jausmingi, jie yra svajokliai, jie gali labai daug svajoti, kurti kažkokius tai ateities scenarijus. Tai vat ir jūsų nuotaika tų 2 savaičių laikotarpyje gali būti tokia, jeigu nereikės prižiūrėti nei vaikų, nei tėvų, nei senelių, tai gali būti būtent, kad jūs būsite tokie lyg apsvaigę nuo meilės ar užsimsite kažkokiam labai maloniom kūrybiniam veiklom. Tai gali būti ir kažkokie tai santykiai, bet švieži santykiai dažniausiai tai būna. Kažkoksai tai pasakytas komplimentas, galbūt ilgiau išlaikytas akių kontaktas, galbūt padovanota gėlytė, galbūt pakvies kažkas į pasimatymą, galbūt kažkokią tais dovaną įteiks, arba jūs turėsite kažkokią tai kūrybinę labai malonę veiklą, kuriai skirsite labai daug laiko. Na, pavyzdžiui, tapyba, siuvinėjimas, šokiai. Gali būti netgi vienkartinis nuėjimas į teatrą, į restoraną. Na, kažkokios tai labai malonios veiklos, kurios būtent siejasi su jūsų emocinė būsena, taip? Veiklos, kurios jums padeda, sakykime, pasikelti nuotaiką, atsipalaiduoti, pamiršti kažkokias tai nemalonias situacijas, stresą, nerimą, kurį patiriate taip kasdienybėje. Tai ar tai bus kažkokia tais nauja simpatija, dėl kurios jums apsvaigs galva, ar tai kažkokios tai kūrybinės veiklos, kurios jūs labai įtrauks ir leis atsipalaiduoti. Gali būti vėlgi net nukeliavimas į spa, kadangi čia mes matome vandens energiją, mergytė įkišusi kojas į vandenį. Gali būti net ir malonus išėjimas su draugėm, taip?
Bet šita korta rodo, kad bent jau vienai dienai tai tikrai jums pavyks atsipalaiduoti ir pamiršti savo tas kasdienės problemas. Taip, turėsite kažkokį tokį pabėgimą, kuris jums bus labai malonus. Tai mergelės linkiu kuo daugiau ramios energijos, svajingumo, meniškų veiklų, įdomių pasisėdėjimų su jums artimais žmonėmis, su draugais. Jeigu pavyks, tai pabūkite būtent vandens stichijos vaikeliu tų 2 savaičių laikotarpyje. Pagalvokite apie savo tą vidinį vaiką, taip. Galbūt jau ilgą laiką nekreipėte jį dėmesio, tai galbūt velykinis laikotarpis bus tas periodas, kada jūs galėsite daugiau laiko dedikuoti savo vidiniam vaikui. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms – balandžio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas šventikas. Šventikas pas mus yra mokytojas, tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje jūs būsite būtent mokytojo vaidmenyje, arba jūs turėsite kažkokias tai studijas, kažkokius tai mokslus, kursus, kur keliausite ir klausysite jūsų mokytojo. Taipogi šventikas yra labai išmintingas žmogus, dažniausiai tai būna vyras, tai gali būti jūsų tėtis, jūsų senelis, jūsų vyras, jūsų vyresnysis brolis, kažkoksai tai žmogus, kuris gali, sakykime, duoti jums labai išmintingų patarimų, būtent, turite kažkokią tai, pavyzdžiui, problemą ir jisai jūsų išklauso ir duoda patarimą. Tai jeigu gausite kažkokį patarimą, tai atkreipkite į jį dėmesį, taip, kadangi šventikas reprezentuoja jau žmogų su patirtimi. Bet taipogi šventikas yra labai tradicinių pažiūrų žmogus. Ir jeigu jūs jaučiate, kad jūs nesate tradicinio požiūrio, tai tada su šitu žmogumi gali kilti jums bėdų. Jūs galite jausti iš jo spaudimą arba net kažkokį tai smerkimą, kad jūs darote ne taip, kaip jam atrodo, kad jūs turėtume daryti. Tai tokiu atveju korta sako, kad padėkokite žmogui už išsakytą nuomonę, bet darykite taip, kaip jūs norite daryti ir nekreipkite dėmesio į to žmogaus spaudimą. Na, o jeigu esate tradicinių pažiūrų žmogus, tai jums kaip tik šita korta nieko blogo nesako. Tai yra ir religinė korta, ir tradicijų korta. Tai galbūt turėsite kažkokias tai tradicinės veiklas, ypatingai kas susijęs su šeimos tradicijom ir Velykom. Galbūt apsilankysite bažnyčioje, nueisite į mišias, eisite išpažinties, galbūt bus kažkieno tais krikštynos jūsų šeimoje ir dalyvausite tose krikštynose ar vestuvėse. Viskas, kas susiję su religija. Ir viskas, kas susiję su institucijom, kadangi nuo šito žmogaus dažniausiai priklauso, ar jūs gausite leidimą ar ne. Pa šitą moterį ant kaklo kabo raktas. Ir mes matome būstą po jos kulneliu. Tai labai dažnai būna, kad nuo šio žmogaus priklauso, pavyzdžiui, ar jūs gausite paskolą būstui ar ne. Ar jūsų vaiką priims į universitetą ar ne. Ar jūsų vaikas gaus vietą tame darželyje ar ne. Viskas, kas susijęs su institucijomis, nuo kurių priklauso, sakykime, mūsų tam tikri gyvenimo aspektai, taip. Tai gali būti ir tokia situacija, kad jūs bendrausite su tokiu žmogumi, nuo kurio verdikto įvertinimo priklausys, kaip vystysis jūsų gyvenimas artimoje ateityje.
Tai jeigu turėsite tokią situaciją, tai šitas žmogus yra tradicinių pažiūrų, tai pasistengkite būtent pabrėžti savo tą tradiciškumą, kad jums pavyktų gauti būtent tą rezultatą, kurio jums ir reikia. Na, o jeigu jūsų kažkas paprašys, kad praveskite kažkokią tais paskaitą, papasakokite savo istoriją gyvenimo, papasakokite, kaip jūs pasiekėte tokių aukštumų karjeroje. Galbūt kažkas paprašys, kad jūs juos pamokytumėte taip visko, ką jūs žinote. Tai drąsiai imkitės būtent to mokytojo vaidmens, kadangi šventiko žmonės klauso, jisai turi autoritetą. Tai jau jeigu kažkas jūsų paprašys pabūti tuo mokytoju, tai drąsiai imkitės šio vaidmens ir tikrai jūsų pastangos, jūsų mokymai bus įvertinti. Taipogi tai gali būti ne tik kažkoksai tai dėstytojas, mokytojas, bet šita korta kalba ir apie dvasinį mokytoją. Žmogų, kuris jums galėtų duoti daugiau žinių būtent apie dvasinius dalykus, religinius dalykus, būtent apie tą religiją, kurią jūs priklausote, kaip reiktų teisingai gyventi, kad gautumėte kuo daugiau dovanų iš gyvenimo, taip ir kuo mažiau kažkokių tais negatyvių išbandymų. Jeigu jaučiate, kad jūsų gyvenime kažkokia tais tuštuma, kažko tais trūksta, tai galbūt atėjo laikas būtent apsidairyti, galbūt šalia jūsų kažkur yra toks brandus, suaugęs žmogus, kuris galėtų su jumis pasidalinti savo būtent tą dvasinę patirtimi, kuris papasakotų, kokios vertybės yra pagrindinės svarbiausios, na ir kaip teisingai praeiti tuos gyvenimo išbandymus, taip ir gauti kuo puikiausią, aukščiausią rezultatą. Svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės, būnant mokytoju arba semintis kažkokių tai žinių iš žmonių, kurie turi daugiau informacijos negu jūs. Taip pat didžiausios sėkmės gaunant kažkokius tai leidimus galbūt, kurių jums reikia. Na ir atkreipkite dėmesį į patarimus, kurių sulauksite iš vyresnių žmonių. Svarstyklės didžiausios sėkmės jums, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams balandžio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito kardų tūzas. Kardų tūzas pas mus atsakingas už komunikaciją. Tiek rašytinę, tiek sakytinę, už dokumentus, už kažkokias tai naujas idėjas. Viskas, kas susijęs su kalba, tiek sakytinė, tiek rašytinė. Tai panašu, kad šių 2 savaičių laikotarpį jums gali šauti kažkokios tai labai sėkmingos, geros idėjos. Galite sulaukti svarbių skambučių, kažkokių tai svarbių elektroninių laiškų. Galbūt nuspręsite atsinaujinti, pavyzdžiui, pasikeisti atėjo laikas banko kortelę. Galbūt atėjo laikas atsinaujinti pasą. Galbūt darysitės kažkokį tai pažymėjimą, kad ir vairuotojo, taip. Na, visi tokie popieriniai dalykai, sutartys kažkokios tai, galbūt kursite savo elektroninę parduotuvę, taip, tai yra vėlgi rašytinė kalba, kaip visa tai atrodo, koks vizualus vaizdas tos kalbos, ką ten parašyti, kaip parašyti, kokiu šriftu. Galbūt knygą kažkas tai rašysite, galbūt kažkas tai muziką, dainas kursite. Kažkas tai eilėraščius rašysite, kažkas turėsite daug susirašinėjimo socialiniuose tinkluose, galbūt atrašinėsite kažkokius tai komentarus. Na, viskas, kas susijęs su komunikacija, kalbėjimas, rašymas, galbūt tai kažkokios tai prezentacijos,
Galbūt jūs įrašinėsite savo paskaitas, taip, galbūt jūs mokote žmonės per nuotolį. Tai gali būti ir knygų skaitimas, ir kažkokios tai papildomos naujos studijos, tiek ilgalaikės studijos, tiek kažkokie tais trumpalaikiai seminarai. Taipogi šitas kardas gali dėti paskutinį tašką arba kažką nukirsti iš jūsų gyvenimo. Tai taipogi gali būti situacija, kad jūs nuspręsite išsiskirti su kažkokiais tai draugais, galbūt užblokuoti buvusius kolegas socialinėje erdvėje. Galbūt pagaliau galutinai išsiaiškinsite su kažkokiu žmogumi kažkokią nemalonę situaciją ir nuspręsite, ar jums verta dar tęsti bendravimą ar ne. Bet visas jūsų fokusas eina į komunikaciją ir apskritai būtent šita stichija, kardų, oro stichija, jinai yra labai logiška, labai racionali, jinai vadovaujasi faktais, jinai turi aišku planelį papunkčiui, žingsnis po žingsnio. Tai vat jeigu norite didžiausios sėkmės tų 2 savaičių laikotarpyje, tai kad pasiektumėte visų savo tikslų, labai svarbu yra viską planuotis, užsirašinėti. Galite net kiekvieną valandą, sakykime, susiplanuoti taip, ką jūs darysite nuo 10 iki 11, ką jūs darysite po pietų. Tokiu būdu jūs pasieksite geriausio rezultato, jūs išnaudosite visą laiką efektyviausiai. Taip, o panašu, kad jums tikrai reikės to laiko, kadangi ruošiate kažkokius tai komunikacinius dalykus ir panašu, kad jie pareikalaus iš jūsų, tikrai ne vienos valandos, taip, tai gali būti netgi kažkoksai tai susitikimas su verslo partneriais, taip, kažkoksai tai darbo interviu gali būti, viskas, kas susiję būtent su bendravimu, kalbėjimu, rašymu, sakymu, mokymu. Tai išnaudokite tas 2 savaitės efektyviai, susiplanuokite savo laiką, pamastykite, ką jūs norite įvykdyti tų 2 savaičių laikotarpyje. Ir jeigu žengsite žingsnį po žingsnio, tai pamatysite, kad visas užduotis jūs jau įgyvendinote. Tai skorpioniukai, linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams balandžio pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Visų pirma, tai yra triumfo korta, be pasibaigiančio kažkokio tai etapo. Tai gali būti, kad tų 2 savaičių laikotarpyje kažkokie tai įvykiai, kažkokios situacijos eis į pabaigą jūsų gyvenime. Vat būtent to ciklo pabaiga, tos 4 galvos kampuose reprezentuoja 4 metų laikus. Ir kad viskas turi savo pradžią ir savo pabaigą. Ir labai svarbu, jeigu kažkas pas jūs eina į pabaigą, tai neskubėkite žengti į tą naują pradžią. Labai svarbu apmastyti, kaip jums sekėsi tame etape, kokių pamokų išmokote, kokias klaidas darėte, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt ir atšvęsti. Tas triumfo momentas, taip, kai jūs pagiriate save, kai jūs pasidžiaugiate pasiektų rezultatų, išmoktomis pamokomis ir tuomet jau pasiruošiate žengti į kažkokią tais naują pradžią. Tai kažkam, pavyzdžiui, gali būti išėjimas į pensiją, išėjimas iš darbo, studijų kažkokių tais baigimas, kažkokių tais diplomų įgijimas, taip, ir tuoj ateis nauja pradžia ir ką jums reikės daryti tuomet. Toks pereinamasis etapas gali pas jūs būti. Tai čia ta globalioji prasmė, taip, gilioji prasmė. O šiaip tai dažniausiai pasaulio korta rodo būtent viską, kas susiję su pasauliu ir socialiniais tinklais. Tai bendravimas su žmonėmis per nuotolį, taip, su žmonėmis, kurie gyvena kitose šalise. Bendravimas su verslo partneriais, kurie yra kitoje šalyje.
Didelis kiekio praleidimas būtent socialiniuose tinkluose, bendraujant su žmonėmis per nuotolį, ar tai savo šeimos nariais, giminėmis, draugais. Tai netgi gali būti savęs rodymas internete, taip. Būtent, kad ta mergaitė esate jūs ir žmonės gali jūs stebėti iš įvairiausių pasaulio kampelių, taip. Tai puiki korta kelionėms, pažintims su užsienyje gyvenančiais žmonėmis, ar tai asmeninės pažintys, ar tai verslo pažintys. Puiki korta žmonėms, kurie turi veiklą socialiniuose tinkluose, turi savo elektroninės parduotuves. Na ir aišku, puiki korta tiems, kurie kažką tais pabaiginėjate savo gyvenime ir ruošiatės kažkokiai tai naujai pradžiai. Čia netgi gali būti, kad, pavyzdžiui, jūsų vaikas jau sulaukė pilnametystės, subrendo ir nusprendė palikti tėvų lizdelį, taip, ir dabar jau jūsų laukia naujas gyvenimo etapas. O galbūt tuoj turėsite gimdymą ir vėlgi gyvenimas keičiasi, naujas gyvenimo etapas, tėvystės gyvenimo etapas atkeliauja į jūsų gyvenimą. Galbūt kažkam tai bus santuoka, kažkam tai bus nauja karjeros kryptis, naujos studijos, viskas, kas kažkaip tais vieną mūsų etapą gyvenime pabaigia, taip ir kitą pradeda. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės, mezgant pažintis su žmonėmis, kurie gyvena užsienyje. Kas turėsite keliones, linkiu sėkmingų kelionių. Linkiu sėkmingo savo verslo vystymo socialinėje erdvėje. Na ir linkiu sėkmingai pabaigti tam tikrus gyvenimo etapus, būtinai atšvęsti ir padaryti tokią analizę, refleksiją, kaip jums sekėsi ir su kokiomis žiniomis, pamokomis jūs keliausite į naują pradžią. Tai šauliai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai jums iškrito labai džiaugsminga korta, tai yra monetų 10. Šita korta reprezentuoja tiek puikią finansinę padėtį, tiek malonų laiką praleistą su šeima, gerus santykius su šeima, būtent tos dvi vertybės, taip, tai yra mūsų šeima ir finansinė padėtis. Ir taipogi šita korta kalba apie visus turtus, visas pajamas susijusias būtent su šeima. Pavyzdžiui, jūs galite neturėti pajamų padidėjimų, bet jūsų antroji pusė turi labai sėkmingą, sakykime, pelną ir aišku dalinasi juo su jumis. O galbūt pirksite bendrą kažkokį tai turtą kartu su savo artimaisiais, taip, ar tai namas, ar tai butas, ar tai automobilis, gali būti ir būtent kažkokio šeiminio turto pardavimas, kadangi didžiulė suma pinigų mes matome čia 10 monetų, taip, tai yra didelės pajamos. Gali būti ir šeimos verslas, kuris bus labai pelningas būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Gali būti, kad galutinai, pavyzdžiui, išsispręs palikimo klausimai, taip, kurie buvo sprendžiami, pavyzdžiui, pusę metų, taip, ir pagaliau gausite tą rezultatą. Gali būti poros paskola, gali būti bendra kelionė su šeima, taip, jūs būtent investuosite į kelionę, kad praleistumėte daug kokybiško laiko su savo artimaisiais. Gali būti netgi kažkokios tai išmokos, taip, galbūt jūs esate daugiavaikė šeima, o galbūt yra priteisti kažkokie tai alimentai, kuriuos turi mokėti būtent vienas iš tėvų. O galbūt tiesiog turėsite labai malonų laiką praleistą su šeima.
Būtent tos monetos gali reprezentuoti ne jūsų materialinę padėtį, bet tą vidinę harmoniją ir gausą, kad praleidę laiką kartu su savo šeima, jūs suprantate, kad tai yra jūsų didžiausias turtas ir kad ir kas benutiktų, jums svarbiausia yra turėti tą harmoniją su savo šeima. Tai gali būti ir šeimos pagausėjimas, tai gali būti ir giminių susitikimas didžiulis, kai skirtingos kartos žmonių susibūrė taip prie vieno stalo. Labai labai maloni, pozityvi korta, rodanti harmoniją asmeniniuose santykiuose, šeimyniniuose santykiuose ir materialinė padėtis panašu, kad jūsų nevargins tų 2 savaičių laikotarpyje. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės, pasimėgaukite maloniu laiku su jums artimais mylimais žmonėmis. Jeigu turėsite kažkokiu tais šeimos pirkimo pardavimo sandarių ar bendrų šeimos veiklų, verslų, tai linkiu didžiausios sėkmės jų vystyme ir įgyvendinime. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams balandžio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito lazdų trejetas, panašu, kad jūs išdrįsite rizikuoti imtis iniciatyvos būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Kadangi, pavyzdžiui, lazdų dvejetas pas mus reprezentuoja analizę, kurį iš 2 variantų pasirinkti. O lazdų trejetas jau rodo, kad sprendimas priimtas, dabar tik beliko imtis realių fizinių veiksmų, kad įgyvendinti būtent tą savo sprendimą. Tai mergina ir žengia į priekį, žiūri tolyn į horizontą, tų 2 savaičių laikotarpyje iniciatyva bus iš jūsų pusės. Jeigu jūs nesulaukėte iš kažkieno kažkokio tai skambučio pasiūlymo, jūs imsitės iniciatyvos, nelauksite, kol kažkas kažką jums pasiūlys. Jeigu jūs norėsite save pareklamuoti, jūs eisite ir patys rodysite save, taip nelauksite, kol kažkas ten per pažįstamus kažkam apie jūs užsimins. Jeigu norėsite keliauti, jūs drąsiai žengsite tą žingsnį, tai gali būti netgi solo kelionė, taip, vieni keliausite, o jeigu ne vieni, tai greičiausiai jūs viską organizuosite, rizikuosite, žodžiu, puikiai korta pirmiems žingsniams. Taipogi puikiai korta aktyvioms veikloms, kažkokiems tai žygiam, kažkokiom tai pažintiniam kelionėm. Bet jeigu norite to sėkmingo rezultato, tai raktiniai žodžiai yra iniciatyva iš jūsų pusės, rizikos prisiėmimas, taip, nelaukite, kol gyvenimas jums kažką tais ant lėkštutės atneš ir paduos, o išdrįskite imtis to pirmojo žingsnio ir pamatysite, kaip situacija tiesiog išsirutuliuos jūsų naudai, taip, ir viskas, sakykime, užsikurs, taip, po jūsų to pirmojo žingsnio pamatysite, kaip viskas palengvėja. Vandeniai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties periodu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims balandžio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito monetų dama. Monetų dama gali būti žemės ženklo moteris, mergelė jautis ožiaragis arba jos profesija susijusi su finansais. Pavyzdžiui, finansų analitikė
asmeninių finansų konsultantė, buhalterė, apskaitininkė, auditorė, bankininkė, moteris turinti savo verslą, būtent verslininkė. Tai vat panašu, kad turėsite kažkokį tai svarbų kontaktą būtent su tokia moterimi. Galbūt jūs pasikreipsite būtent dėl kažkokių tais finansinių reikalų pas šią moterį. Tai gali būti ir jūsų darbdavė. Galbūt tai bus jūsų mama, kuri jums padės finansiškai, jeigu jums reikės tos pagalbos. Bet panašu, kad vat turėsite kažkokią interakciją su šita moterimi ir ta interakcija greičiausiai bus susijusi dėl darbo, dėl atlyginimo, dėl jūsų pelno, pajamų, finansinių reikalų. Jeigu esate vyras, šalia savęs galite turėti tokią moterį, kuri gali jumis pasirūpinti, bet jinai taipogi turi savo kažkokį tais finansinį pagrindą po kojom, jinai gali nusipirkti savo, ką nori. Jinai nėra pilnai nuo jūsų priklausoma, bet taipogi jinai gali jumis pasirūpinti ir būti puikia, būtent ta namų židinio kūrėja. Tai tų 2 savaičių laikotarpį jums bus ypatingai svarbi šita moteris, ar tai jūsų tema bus susijusi su finansais, o galbūt jinai tiesiog bus žemės ženklo moteris ir tai gali būti galbūt jūsų mama ar sesė ir jūs praleisite daug laiko su ta moterimi, o galbūt jeigu nedaug laiko, tai tas laikas bus kokybiškas, galbūt jūs seniai su ja nesimatėte, gali būti ir svarbus pokalbis su jūsų vadove, apie atlyginimą, taip, apie bonusus. Šita moteris taipogi mėgsta gamtą, kadangi jinai yra žemės ženklo ir energija pasipildo būtent iš gamtos, tai galbūt netgi jūsų ir ta bendra veikla bus gamtoje, taip. Na, o jeigu jaučiate, kad jūsų finansinė padėtis nėra labai gera, jums sunku yra paskirstyti savo pajamas, tai puikus laikas būtų pasikreipti būtent į asmeninių finansų konsultantę, kuri jums parodytų kitokį požiūrį į jūsų finansinę situaciją, taip ir kaip tvarkyti su savo pajamom ir kaip tvarkyti su savo išlaidom. Žuvytės linkiu labai efektyvaus, sėkmingo bendravimo su šia monetų dama. Gali būti, kad net jeigu jūsų finansinė padėtis bus prasta, tai šalia savęs turėsite būtent tokią moterį, kuri galės jums padėti būtent tų 2 savaičių laikotarpyje ir paremti finansiškai. Tai žuvytės didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.